Sveiki visi, sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą, tai pagaliau gavau savo kamerą. Tai iš karto noriu atsiprašyti, jeigu bus kažkokių trukdžių ar kažkokių problemų už tai, kad aš ją bandau visiškai pirmą kartą, ta prasme, filmuojantis ir bandau taip pat ir naują objektyvą, tai nežinau, ar viskas gerai gausis, galbūt kažkur kažkas bus negerai, ko aš dabar nežinau ir pamatysiu tik jau, kai viską nufilmuosiu, tai iš karto noriu atsiprašyti, jeigu kažkas bus negerai. O šiandieną, tai pirmas dalykas, susigarbanau plaukus, ko šiaip nemėgstu daryti, nes man garbanos netinka ir nesilaiko. Tai, nežinau, pabandžiau ir žiauriai keistai jaučiuos, bet galvoju, čia tokiai video temai galbūt reikia kažką kitokio padaryti, pasipuošti tipo. O šiandienos video bus, aišku, Valentino dienos makiažas. Kaipgi tokio aš nepadarysiu, rūžavų spalvų mėgėja, kažko Valentino dienai su rožinėms spalvom. Tai jo, sugalvau padaryti makiažą Valentino dienai pagal save, labai labai paprasta, su blizgučiais ir apskritai tokį švytinti, noriu, kad visas tas efektas būtų toks labai moteriškas. Jo, tai žiūrėsim, kas gausis ir tikiuosi, kad jums patiks. Tai jeigu norite pamatyti, kaip aš darausi labai paprastą, bet labai moterišką Valentino dienos makiažą, tai kviečiu žiūrėti toliau. Tai dabar aš manau, visų pirma, tai susirišiu plaukus. Tai prisartinom ir iš tikrųjų šiam įvaizdžiui naudosiu tik tais vieną paletę ir blizgučių. Tai visų pirma užsitepsiu maskuoklį prie bazę, kaip aš visą laiką darau. Ir sklaidysiu su sausu beauty blenderiu, bent jau man tai patinka, nežinau, iš tikrųjų net kodėl. Mano antakiai nepadažyti visiškai, jau labai ilgai nesidažiau, tai dabar žiūrėjau juokingai atrodo. Ir imu šviesiausią spalvą. Ir užfiksuoju. Tada imu tokią gal šiek tiek į rudumą man nešančią spalvą. Ir ją sklaidau beveik per visą voką. Ir taip porą kartų darau tą patį, kad paryškins spalvą. Šiaip šita paletė man patiktų, tik tais, kad joje yra labai labai daug nubirėjimo ir tos spalvos nėra tokios pigmentuotos ant akies, kaip jos atrodo, kai tik tais tą spalvą paimi su šepetėliu. Kad sukurti kažkokią ryškesnę spalvą reikia labai labai daug žaisti. Bandau imti trečią šepetėlį. Galbūt su juo išeis. Nu, kad ir ką, norėčiau kažkaip išeina iš tamsintos spalvos. Kažkaip neatsimenu, kad naudodama šią paletą tai sunku būtų pasidažyti. Yes. Nes iš tikrųjų senai nenaudojau, galvoju, išsitrauksiu kažką, galiu jau atsibodo žiūrėti į tas pačias paletas. Pasimsiu vėl tą rudą spalvą. Ir prasklaidysiu čia viršų. Tai dabar imsiu stilos blizgučius, kurie yra čia. Jie yra brangus, bet jeigu neturit šių blizgučių, žinau, kad labai labai daug kompanijų kuria tuos šlapius blizgučius ir iš tikrųjų jie labai labai lengvai gali bet kokį įvaizdį, vat ir tokį, paversti tokį wow ir labai gražių ir įspūdingų, tai jeigu norit kažko labai greito ir paprasto, tai visą laiką žaiskit su blizgučiais, jeigu reikia kažkokiai progai. Man nereikia jokios bazės prieš juos tepant, tai tikrai tikrai nėra būtina, nes jie yra labai pigmentuoti ir jie tikrai išsilaikys, tai aš juos tiesiog tepsiu tiesiai ant akies ant šešėlio. Tai kadangi jie turi tokį teptuką, tai yra labai lengva man nupiešti tiesią liniją, toks kaip lūpdažis.
nu va, pasidažiau akis ir dabar aš noriu prasivesti pravedimą. Prasivedžiau šiaip ne taip akis, dabar užsilenksiu iškart blakstienas, pasiruošiu vėliau jų klijavimui, tai manau užsilenksiu ir jas pasidažysiu viršutinę. Viršutinę, fapla. Kaip mano veidas derinasi prie šešėlių. Visa rožinė. Kodėl aš tokia raudona? Tai maskuokliui naudosiu du maskuoklius. Vieną noriu naudoti, kad man jisai daugiau šiek tiek užmaskuotų ir tada kita šviesesnė spalva. Noriu naudoti tam, kad man pašviesintų. Ir dabar prieš užfiksuojant makiažą noriu panaudoti šlapią iluminatorių, kadangi noriu, kad mano makiažas būtų labai toks, nežinau kaip pasakyti, švietintis, tai vos jo paimsiu. Tai vis tiek, kad jisai labai greitai džiūsta, tai su juo reikia labai greitai dirbti. Dabar galiu užfiksuoti veidą. Ir be to šitas spalvas aš abi maišau. Nežinau kodėl. Kaip ir pakontroliavau, dabar pabronzinsiu su tuo pačiu šiek tiek. Praeisiu per visą veidą. Nepamirštų ir kaklą, nors pas manęs visą laiką vis tiek skiriasi. O ar jūs planuojat švęst Valentino dieną? Ir man vat apskritai įdomu, kaip žmonės švenčia Valentino dieną. Ar jūs būnat su šeima, ar jūs būnat su draugais, ar jeigu neturit antros pusės, tai viskas Valentino diena negalioja, ar kaip viskas vyksta. Mes tai pavyzdžiui, iš tikrųjų, negaliu pasakyti, kad švenčiam, bet negaliu pasakyti ir kad nešvenčiam. Mes dažniausiai tiesiog pasidarom kokią vakarienę, išsikepam kokį piragą, žiūrim kokį filmą ir tiesiog mūsų geriam kokį šampaną ar vyną ir taip ir mūsų Valentino diena praeina. Taip, ir dabar pasiemus vėl tą Carly B. Bell paletę, aš naudosiu štai šitą spalvą kaip savo sausą iluminatorių. Tai mano toks tikslas ir yra Valentino dienai, kad spindėti, vat proga rožiniais šešėliais pasidažyti, riskučių užsitepti. Kartais atrodo, kad Valentino diena tai kaip moteris diena, nežinau, kodėl man taip atrodo. Mes moteris tikimės, kad vyras padovanos gėlių, kad vyras nusives vakarienės, kad vyras tą vyras. Aišku, moteris irgi daro lygiai tą patį, irgi stengiasi, kepa piragus, kepa tortus, nežinau, daro vakarienę ir taip toliau, bet aš manau, kad dauguma moterų slaptai visada tikisi, kad tai ką mano vyras padarys. Žiūrėkit, kumšt. Ant tokiam Valentino dienai nieko kitokio nedarau.
Ir dabar pasibaigsiu akis po apačio. Tai aš labai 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 paprastai tiesiog kartodama, kaip visada, aš praktiškai visą laiką darau tą patį, po akimis naudoju lygiai tą patį būdą, kokį naudoju ant viršutinio akių, tai pradedu nuo šviesiausios ir einu į tamsiausią. Aš kažkada jį žiauriai siaubingai naudojau. Geriausia būtų prieš tepant lūpas nusivalyti visą makiažą, nes tas makiažas likęs ant lūpų gali labai vėliau transformuoti tą visą lūpdažį ir labai negražiai atrodyti, tai jeigu turit galimybę, nusivalykit, aš tai padarysiu su šita pusė, šita. Ir manau tiesiog į centrą aš jį pateksiu, kad šiek tiek man pašviesintų. Šiaip apie produkciją ir apie savo mėgstamus, nemėgstamus produktus tikrai šnekėsiu ateity. Labai labai greitai artėja video mano sezono favoritu. Tai nusprendžiau daryti tokią kaip filmukų temą ar seriją, kažkas panašaus, kad tiesiog kiekvieno sezono gale aš pasidalinsiu su jumis mano mėgstamiausiais to sezono produktais, ką aš labiausiai naudojau. Manau, turėtų būti įdomu, nes turiu šiaip daug produktų, kurie man labai patinka ir kurie labai patiko. Manau, kai kuriuos iš tikrųjų galit ir tikrai lengvai atspėti. Bet yra produktų, kurie man ir tikrai nepatiko, bet su tais produktais, kurie man nepatiko, aš padarysiu filmukus tikrai, manau, ne kiekvieną sezoną, nes nenoriu tiek daug gal negatyvo savo kanale, nes vis tiek šnekėti apie produktą, kuris man nepatinka ir sakyti, kodėl nepatinka, tai yra šiek tiek toks negatyvumas mano nuomonė. Tai aš manau, tokius produktus aš darysiu tada, kai jau tikrai sukaupsiu kažkiek tų produktų, kurie man nepatiko, kad galėčiau padaryti normalų, ne poros produktų video ir jum papasakoti, kodėl man kas nepatiko, bet norėčiau daugiau susikoncentruoti ties gerais produktais, negalvoti apie blogus, bet aišku, kartais tikrai pranešiu. Dabar einu, manau, užsikliuosiu blakstienas nuo kameros ir tada grįšiu. Na, prisiklėjau blakstienas ir dar ką padariau, tai pasiėmiau luminatorių ir buvau pamiršus po antakių ir šituose vidiniuose kampučiuose padažyti. Tai dažiau su tuo pačiu luminatorium. Taip atrodo įvaizdis, atrodo visiškai kaip liūtas, taip juokingai ir taip keistai. Tai va, tai toks yra mano įvaizdis, man asmeniškai jisai ir patinka, dėl to, kad man patinka blizgučiai, man patinka daug iluminatoriaus ir man patinka rožiniai šešėliai. Tai man šitas įvaizdis yra tiesiog pats tas, ką aš pati dažyčiausi Valentino dienos proga, jeigu mane kažkas pakviestų į pasimatymą, ar tiesiog jeigu Valentino dieną išeičiau iš namų. Tai va, tikiuosi, kad jums patiko, buvo naudinga ir įdomu ir susitiksime kitame video. Iki!